Aišku, kaip sakant, kiekvieno komandos nario trūksta, aišku, trenerio ypatingai. Aišku, stengiamės ką vis tiek daryti savo, kiekvieną savo tą darbą ir kaip gavosi, taip gavosi. Ko pasižymėjo šios rungtynės? Iki šių rungtynių nebuvo įmušę įvarčio į Hegelmanų vartus. Šį kartą tą padaryti pavyko, bet galutinio rezultato teigiamo ne. Tai aišku, smagu, kad pelnėm įvartį, bet galutinis, kaip sakant, rezultatas yra svarbiausia, nepavyko išlaikyti, pritrūko truputį kantrybės iki galo, bet aišku, vaikinai tikrai įdėjo daug darbo, daug pastangų, tai smagu už juos, kad ir tokioj situacijoje žaidžia iki galo, atiduoda visą save kiekvienas, tai reikia dėl to tik tais mums džiaugtis.